Šio sekmadienio Evangelijos ištrauka apie dar vieną Jėzaus padarytą stebuklą. Kurčias nebylys arba kitur, kaip skaitome, sunkiai kalbantis žmogus yra išgydomas, jis ima normaliai kalbėti, na, o žmonės aplink jau ima nujausti, kad tas Jėzus galbūt yra tas Mesijas, kurio žydų tauta tiek ilgai laukia. Jis visą gerai padarė, jis daro, kad kurtieji girdi ir nebyliai kalba, džiugoja žmonės prisimindami Izaijo pranašystę. Tuomet atsimerks akliesiams akis, atsivers kurtiesiams ausis. Čia krikščionis galėtų tiesiog sustoti ir sakyti, taip, tie žmonės yra teisūs, bet šiame pasakojime aš matau dar keletą dalykų, kurie man pasirodė taip pat įdomus. Pirmiausia, Jėzus tą žmogelį pagydė jam tokiu, sakykime, neįprastu būdu. Palietė seilėmis jo liežuvį, įleido pirštus į jo ausis. Juk, pavyzdžiui, kitur skaitome, kad išgydymui ar net demonui išvarymui užtenka vos kelių Jėzaus žodžių, ar tiesiog prisilietimo prie jo drabužio. O štai čia va tokios keistos procedūros, atrodo. Galbūt tai susijęs su tikėjimu. Jeigu kitur žmonės garsiai išreiškia tikėjimą Jėzaus gale ir stebuklas kaip mat įvyksta, tai čia mes turbūt turim kiek kitokį reikalą. Pavyzdžiui, Dekapolis, kuriame vyksta veiksmas, yra pagonių kraštas. Mes niekam nežinom apie to žmogelio išgydyto tikėjimą, bet irčiausiai jis buvo pagonis, kuris nelabai žinojo, kas tas Mesijas yra, nelabai gal pasitikėjo kažkokiu stebukladoriu Jėzumi. Ir turbūt buvo skeptiškas ar net visai praradęs viltį, kad kada nors pagys. Ir tai normalu, nes ano meto medicina neiš tolo šiandieniniai neprilygo. Tad Jėzus, įsivaizduoju, turėjo taip kantriai ir lietai tam žmogui, skeptikui parodyti. Štai čia, žiūrėk, aš išgydau tavo burną, tavo liežuvį, čia aš dabar išgydau tavo ausis. Man primena apaštalo Tomo momentą, kai abejojančiam Tomui Jėzus pasakė irgi kantriai, turbūt net su šypsena, va čia, mano žaizda, imk, paliesk, įtikėk. Matom, kad tiek ir Tomo atveju, tiek ir to išgydyto žmogaus atveju, na, tas Jėzaus toks metodas puikiausiai suveikė. Taigi, abejonių arba silpno tikėjimo akimirkomis nebijokime ir mes prašyti viešpatės ženklų ir svarbiausia juos pamatyti. O kaip tai reikia padaryti, vėlgi mes matom šios dienos pasakojime. Jėzus žmogelį nusiveda toliau nuo minios, kad padarytų tą stebuklą. Kartais, o gal ir dažnai, mes su Dievu taip pat turime likti vieni du. Trumpam paėję į šalį nuo pasaulio, nuo minios, nuo socialinių tinklų, naujienų, kažkokių tai įsivaizdavimų, įvaizdžių savo susikurtų, kartais net ir nuo artimų žmonių. Mes turim nebijoti to. Nebūtina iškeliauti į kalnus arba užsidaryti kokiam nors tyliam vienuolyne. Kartais pakanka tiesiog viduje nutilti ir atitraukti savo dėmesį nuo to aplinkinio triukšmo. Būdami toje vidinėje maldoje, toje intimioje tyloje su Dievu, mes galime būti išgydyti, patirti stebuklą. Apie kai kuriuos galbūt Jėzus taip pat lieps nepasakoti, nes tai bus mums per daug brangu.